Marijampolės Hikvision arena jūsų ekranuose ir šiandien čia dar vienos OptiBet lygos rungtynės. Būkite pasveikinti visi, nusprendę šį nuostabų vakarą praleisti nepavyksta jų rasti. Dar vienas perdavimas. Olivier Romansas, na ir dabar jau Ignas Pulkas kamuolį užvaldys, taigi Simonas Urbys taip pat jau kažkada neužilgo turėtų pradėti treniruotis. Čia smūgis ir pirmas pavojingas šių rungtynių epizodas. Būtent jį. Buvo atveju prieš Čerkausko traumą, kai žaidė jie ir kartu. Čia Romansas ir dar viena puiki proga, kurią turi Marijampolė Sūduva. Na, bet grupių etape ir keliaus į Bratislavą. O čia dar vienas Sūduvos bandymas, perdavimas ir šansas. Kamuolys varkosi nuošalė. Šabė Uzmendi prieš Hugo Figueiredo. Jo perdavimas į baudos aikštelę. Ir čia Markas Beneta bandė iškart. Seka čia Markondelė, Klimavičius, šis labai gražiai parito kamuolį kulnu Thompsonui Gavi. Čia Hegelman namų darbai, Figueiredo baudos aikštelėje ir ojojoj. Jau įbo kamuolys vėl priklauso Sūduvai, Pavlovskis į baudos aikštelę, Beneta, koks dabar geras buvo Marko Beneto šūvis. Pavlovskiui. Šis puikiai randa komandos draugą. Romansas baudos aikštelėje. Ir kas čia vyksta? Kamuolys toliau pasūdavo. Kamuolys vartose 1-0. Olivija Romansas dabar išveda Marijampolės Sūduvą į priekį. Na, atrodė, Romansas ten iškart galėjo jau smūguoti. Tada kažkokia sumaištis, bet galų gale kamuolys vis tiek vėl atitenka Romansui ir keliauja į vartų tinklą. Triumfuoja Marijampolės Sūduvą. Kondrakovas gerai numetė kamuolį Šabį Uzmendi, Pavlovskis randa Romansą, šio perdavimas Uzmendi, gera proga, ne, Uzmendi čia neapsisprendė, kuria koja, ką daryti, kas Pavlovskis ir čia galima bėgti į kontrataką link Kondrakovo. Siunčiamas kamuolys, Kondrakovas apvagė Fridriką, reikia mušti į vartį, ojojojojoj, čia ne, krenta kamuolys į vartus, jau atrodė ir Marijampolės Hikvision arena atsiduso ir tikrai atrodė, jog kamuolys lekia aukštai virš vartų. Bet galų gale kamuolys nusileidžia į vartų tinklą ir čia Marijampolės Sūduvos gerbėjų didvyrių tampa Mantas Fridrikas. Turbūt reikas. Figueiredo. Jo smūgis dešinę koją. Vilkėjo Marijampolės klubo marškinėlius šis puolėjas ir per tuos 4 sezonus pelnė 23 įvarčius, o čia 11 metrų baudinys. Čia 11 metrų baudinys. Armanavičius, Tomas Švetkauskas baudinių serijose, aišku, yra pasižymėjęs, kaip galintis tokius smūgius atremti, bet šiuo atveju ne. Vilius Armanavičius sugrįžta į startinę sudėtį ir sugrįžta įvarčių. 11-asis tikslus Viliaus Armanavičiaus smūgis šiame OptiBet A lygos sezone ir tas smūgis dabar be galo svarbus. Kauno rajono Hegelman komandai tai yra įvartis gražiai. Klaudijui Upstui, šis į baudos aikštelę, čia šansas ir Thompsonui Gavi nepavyksta. Progos iš Sūduva apsigina ir tai yra viskas. Tai yra viskas, Kęstutis Bartuškevičius skelbė apie šių rungtynių pabaigą ir...